Vladimir Putin. Kol Sergejus Lavrovas Vašingtone nėrėsi iš kailio derybose su Amerikos vadovais, Vladimiras Putinas Sočyje smaginosi žaisdamas ledo ritulį. 11 numeriu pažymėta apranga vilkėjas Putinas pasirodė Rusijos naktinės ledo ritulio lygos šventinėme vakare. Svarbiausiu akcentu tapo rungtynės tarp ledo ritulio legendų ir mėgėjų. Putinas, žinoma, rungtyniavo vienoje komandoje su šalies gynybos ministru Sergeju Šoigu ir tokiomis žvaigždėmis kaip Viačeslavas Fetisovas ir Pavel Burė. Jiems iššūkį metė naktinės lygos rinktinė. Legendos mačą laimėjo rezultatu 17-6, o Putinas įmušė net 6 įvarčius ir atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Rusijos prezidentas tokio pobūdžio rungtynėse žaidžia dažnai, o jo statistika kasmet priverčia išsižioti.